Aš neturėjau pinigų ir negalėjau nupirkti tau gėlių, bet po šimts velnių. Sveiki. Kasdieną vartojame aibės prekių bei paslaugų, tačiau nesusimastome, kas yra jų tiekėjai. Tačiau tai reikia sulaukti skrandžio pirotechnikos šou apsinuodį žuvų piršteliais, prašant referatą dingti elektrai, o kompiuterio baterija be abejo tuščia, arba papulti į troleibuso vairuotojų streiką, kuomet beviltiškai skubi į svajonių darbo pokalbį. Ir tuomet kaip mat parūpsta, kas ir už ką atsakingas. Todėl šiandieną norėčiau jums pristatyti merginą, kuris sprendžia jūsų interneto kaprizus. Serverinėje jaučiasi kaip namie ir apie internetinio tinklo struktūrą gali dėstyti valandų valandas. Jūs malsu kas jie? Jūsų dėmesį Agnė Šlaičiūnaitė, VGTU kūrybinių industrijų antra kursė. Sveika. Labas rytas. Tikriausiai sutiksi, jog tavo veikla daugumai atrodo nestandartiška kaip merginai. Absoliučiai daugumai. Todėl gal pokalbį ir pradėkime nuo to, pakalbėkime apie stereotipus, ką tu apie juos manai ir ką manai apie darbų pasidalymą tarp vyrų ir moterų. O, pirmiausia, tai aš manau, kad kiekvienas, tai nesvarbu, vyras ar moteris, jisai gali dirbti tą, ką nori ir tai, ką jis pajėgia ar sugeba. Ir aš manau, kad neverta dalinti darbų ten į vyriškus ar į moteriškus, man tai beprasmiška kažkaip. Ar niekada nekilo kvailų tuščių diskusijų dėl tavo pasirinkimo? Ne, nekilo, nes dažniausiai, vat, kai aš pradėjau dirbti, tai būdavo, kad studentai pašėpė ir man pradeda vos nenurodyti, ką aš turėčiau daryti, ką aš turėčiau patikrinti. Bet kažkaip aš nekreipdavau dėmesio, aš viską sutvarkydavau ir jie vat, tiesiog atsirasdavo tokia kaip pagarba. Ir vat, nuo to laiko visi kažkaip jau išsiauklėjo. Bet vis dėlto reikėjo kažkam kažką įrodinėti. Nu, reikėjo, aišku, nes būna, kad ateini ir sako, o tu čia nieko nesutvarkysi, čia per sudėtinga problema. Taigi, čia mes matome prečių paneles, iš kurių jungiasi visi laidukai į komutatorius. O komutatoriai dalina internetą pasiimdami iš optikos. Tai va, o čia viršuje labai labai daug visokių laidų ir čia yra vartotojų kabeliai. Tai va, tai mūsų vartotojai gauna internetą, čia ir čia jūs žiūrėjus, čia va, kur žypsi lempukai, ten vartotojai jau sėdi, internetas vyka. Tai va, tokios čia valdosojo du gražus kursai ant stalo, kad dingus elektrinį iškiltų problemų. Apskritai, aš kažkada filosofavau, kad gyvenimas studento yra kaip interneto kabelis, apskritai toks, tai vat, nukelpi kabelį ir čia užtas. Studentas nebegyvas, nes jis neturi interneto. Čia yra didžioji netvarka, čia dar prieš montuojant patch panelės. Ir čia neįmanoma prieiti ir vat su tuo aš turiu kovot. Dažnai mes mušome su tais kabeliais, bet galiausiai jie man paklūsta. Tik nesakyk, jog nemyliu daugiau ir viskas nėra taip blogai. Ir kokios dabar yra tiksliai tavo pareigos, ką tu veiki? Tiesiog prižiūriu internetą, sprendžiu studentų problemas su juo, ten keičiu kabelių antgalius, pajunginėju naujus vartotojus ir retkarčiais dar prisijimu techninius darbus kaip patch panelių montavimas. Labai daug keiksmažodžių. Ir sakyk, gal pabaigai galėtum prisiminti kokį nors smagų nuotykį arba galbūt netokį smagų adrenalino pliūpsnį išprovokavusi klientų iškvietimą arba super problemą, kurią reikėjo žaibiškai išspręsti? Oi, mano super, gal pat problema tai buvo tokia, kad dar buvo dviejose bendrabučiuose, tarpusavį buvo sujungimas varinis ir aš kai montavau patch paneles, aš kažkaip netrinkau dėmesio, kad vienas kabelis jungia bendrabučius ir aš kažkaip jį čekšt ir nukirpau ir paskui visai numečiau į šoną ir prasidėjo skambučiai, kodėl tam bendrabuti visiškai interneto nėra, ten buvo šakės, bet šiaip netai paskui problemą išsprendžiau. O linksmų nuotykių būna beveik kiekvieną dieną, nes pastoviai tai kas nors dalaus pasiūlo, tai dar kažko, tai, nu, žodžiu, linksma gyventi su incidentais ir studentais. Labai dėkui už pokalbį. Nėra už ką. Ir labai šaunu, nes dabar žinosiu, kam skambinti, kai naktį nutrūks interneto ryšys. Ne, tik ne naktį.